Įgyvendinant projektą Psichikos dienos centro įkūrimas Druskininkų savivaldybėje, Druskininkų pirminės sveikatos priežiūros centro patalpos pritaikytos Psichikos dienos centro veiklai, rekonstruotas 4. mansardinis aukštas ir dalis 3. aukšto patalpų. Nupirkta centro veiklai reikalinga medicinos ir kita įranga bei baldai. Kaip sakė pirminės sveikatos priežiūros centro vyriausioji gydytoja Vida Kašėtienė, įgyvendinant projektą siekiama plėtoti psichikos sveikatos paslaugų tinklą, didinti jų prieinamumą Alytaus regiono, Druskininkų ir Varėnos savivaldybėse. Projektas skirtas Druskininkų savivaldybės ir Varėnos rajono gyventojams. Jo vertė 1 147 000 litų. Europos regioninės plėtros fondo parama 975 000 litų, Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto parama 172 000 litų. Atidaryme dalyvavusi sveikatos apsaugos ministro patarėja Nora Ribokienė akcentavo, kad Psichikos dienos centras labai reikalingas ligoniams ir jų artimiesiems. Tokio centro, koks atsidaręs yra Psichikos dienos stacionaras Druskininkų pirminiam sveikatos priežiūros centre, prasme yra dvejopa. Visų pirma, tai atitinka visiškai pasaulinės sveikatos organizacijos strategiją, kai priartinamas gydymas prie paciento namų. Kai nuo jo psichinės sveikatos negalios nuimama tam tikra stigma. Jis neuždaromas kur nors atskirai į gydymo įstaigą, bet jisai yra gydomas netitraukiant nei nuo savo darbų, nei nuo savo aplinkos. Kita vertus, žinote, kad Lietuva, kaip ir visam pasaulyje, yra tam tikros problemos. Mes turime labai daug suicidų. Mes turime problemų su priklausomybės lygomis. Atsiranda naujos priklausomybės lygos. Tai yra priklausomybė nuo azartinių lošimų, nuo kompiuterinių žaidimų. Nepaprastų greičių vystos ir atsiranda depresijos. Iš esmės, tokio centro buvimas palengvintų visų mūsų ir galimų sirgėjų ir turinčių tam tikrų ligų požymių išėjimą iš tos būsenos. Čia yra pakankamai modernūs metodai, tai ir meno terapija, užsiėmimo terapija, psichoterapija, maisto terapija. Iš esmės siūlyčiau visiems, kurie turi tam tikrų sutrikimų, o tokių žmonių mūsų visuomenė yra pakankamai nemažai, pasinaudoti tokiomis paslaugomis. Baigdama turiu pasakyti, kad psichiniai sveikatai Lietuvoje skiriama nepaprastai didelis dėmesys. Ir 73 milijonai litų yra skiriama būtent šio laikotarpio ES struktūrinės paramos, yra 7-13 metam, o 27 milijonai yra skirti 26 tokiems kaip Druskininkuose psichinės sveikatos centrams visoje Lietuvoje. Ir šiandien turiu pasidžiaugti, kad didžioji dalis tų projektų jau įgyvendinti ir pradėję veikti vardan to paciento. Seimo narė Kristina Miškinienė džiaugiasi, kad Druskininkuose tęsiamas atidarymų maratonas. Aš manau, visą tai mūsų bendruomenės naudai. Tenka kartais skaityti, girdėti, kad viskas čia daroma svečiui ir nieko nedaro vietos gyventojams. Manau, kad tai yra paslauga vietos gyventojams, paslauga, kurios poreikis tikrai yra didžiulis ir puikus pavyzdys bendradarbiavimo su kaimininė Varėnos savivaldybė, teikiant paslaugas, koordinuojant veiksmus, įgyvendinant šį projektą. Taigi tikrai labai džiaugiuosi ir labai tikiu, kad čia dirbs kompetitinga komanda, kuri suteiks realią pagalbą žmogui, nes tos pagalbos šiuo metu, kai Lietuvoje daug yra nevilties, streso, depresijų, tokios pagalbos reikia, kad tie žmonės nepasijustų, kad jie yra pamiršti, niekam nereikalingi, jie yra mūsų bendruomenės dalis ir mes bendrom jėgom visi turime padaryti taip, kad jie galėtų vėl atstatyti savo sveikatą ir sugrįžti į visuomenę, į savo šeimą. Kaip sakė Druskininkų savivaldybės meras Ričardas Malinauskas, iki tol nenaudotos pirminės sveikatos priežiūros centro patalpos dabar turės naują paskirtį. Žinant, kiek mūsų bendruomenės žmonių, kiek mūsų kaiminėse savivaldybėse žmonių tiesiog prašosi, yra poreikis būtent tokios tarnybos paslaugai, galbūt netgi gydymui galima būtų pasakyti, tai labai džiaugiuosi, kad toks centras yra Druskininkuose ir ne vienas druskininkietis ar mūsų savivaldybės žmogus ras čia
tiesiog ir šilumą, ir pagalbą, ir patarimus, ir pamokymus. Tai toks centras tikrai buvo labai reikalingas, na ir džiaugiuosi, kad eilinį kartą druskininkai parodė iniciatyvą ir tokį projektą sugebėjo vykdyti nuo pradžios iki galo. Pasak pirminės sveikatos priežiūros centro vyriausiosios gydytojos Vidos Kašėtienės, projektas buvo labai laukiamas, nes sergančiųjų psichikos ligomis daugėja. Pagalba yra labai plati. Gal atrodo keista, bet iš tikrųjų, kai žmonės suserga šitą ligą, jie arba pamiršta savo įgūdžius, arba jų kaip ir neturi dar dėl savo ligos. Tai jie čia gaus darbo terapijos, šviesos terapijos, jie galės įsiskalbti, jie galės nusiprausti, jie galės ten įsilyginti, sakykime, jie galės arbatą įsivirti. Tai bus su jais dirbama, kad jie kiek galima juos pritaikyti tai namų aplinkai, į kurią jie sugrįš. Ir su jais dirbs ir visi specialistai, tai ir psichologas, ir psichoterapeutas, ir psichiatras. Ir pagalba bus teikiama ir artimiesiems, ar ne, ne tik patiems pacientam? Nes su tokiais ligoniais yra labai sunku. Ir kartais žmonės sveikos psichikos nelabai supranta, kodėl jų nesupranta tas sergantysis. Tai kartu su namiškiais taip pat dirbs specialistai, kad išaiškyti ir priderinti jų gyvenimą, kad suprastų tą savo ligonį. Naujai atidarytame psichikos dienos centre psichikos ligomis sergantys ligoniai nuo 8 iki 15 valandos bus prižiūrimi medicinos personalo, o vakare grįž į savo namus. Ligonius prižiūrės gydytojas psichiatras, gydytojas psichoterapeutas, psichologas, socialinis darbuotojas, psichikos ligų slaugytoja. Bus taikoma psichoterapijos, judesio, šviesų, garsų, muzikos, meno ir užimtumo terapijos. Be to, individualios ir grupinės psichoterapijos skirtos tiek patiems pacientams, tiek ir jų artimiesiems. Druskininkų savivaldybėje ir Varėnos rajone šių savivaldybių pirminių sveikatos priežiūros centrų duomenimis šiuo metu psichikos ir priklausomybių ligomis sergančių ligonių esančių įskaitoje 2054. Kadangi vienas pacientas skyriuje galės būti 30 darbo dienų, o projektas numatomas 5 metams, skaičiuojama, kad gydymo ir priežiūros paslaugomis pasinaudos 350 žmonių, kasmet po 70 asmenų.